Kaip Žemaitaitis pas Maską važiavo? Sveiki, aš pradėsiu nuo to, kad tai nėra Laisvės TV sugalvotas ir įgyvendintas dalykas. Net ir man pritrūktų fantazijos sukurti tokią istoriją. O istorija yra neįtikėtina visų pirma tuo, kad parodo, kokio bukumo žmonės šiuo metu yra valdžioje, vadovauja partijai, šokdina valdžiančią koaliciją ir įsivaizduoja, jog valdo daug informacijos. Viskas prasidėjo vakar, kai gavau anoniminį e-mailą. Tokių per dieną ateina nemažai, bet šitas sudomino. Laiške budrus anonimas rašė, kad Seimo narys Remigijus Žemaitaitis rytoj, tai yra šiandien, su žmona išvyksta į Jungtines valstijas ir skubiame Seimo valdybos posėdėje gavo leidimą tai daryti. Anonimas taip pat davė suprasti, jog Žemaitaitis paskelbęs, kad tai yra asmeninė kelionė, galimai tai nuslėpė nuo Seimo valdybos. Buvo pateiktas skrydžio laikas ir nuoroda į Seimo valdybos posėdį. Patikrinęs nuorodą iš tikrųjų radau valdybos posėdžio protokolą, kad Seimo valdyba susipažino su asmeninė Žemaitaičio kelionė. Dabar jau pasidarė labai įdomu. Persiunčiau laišką kolegoms iš Laisvės TV, kad pasidomėtų ir galbūt nuvyktų į oro uostą Žemaitaičio komentarui, kur ir kodėl jis skrenda. Seimo valdybos narė Agnė Širinskienė mums komentavo taip. Šitas prašymas buvo skubus, buvo pateiktas likus vienai darbo dienai iki kelionės, kas tikrai labai retai pasitaiko. Tai greičiausiai pats priežastis turėtų nurodyti, nes jisai prašė asmeninės kelionės. Tai tokiu atveju turėtų būti bent jau turistinė kelionė. Paprastai niekas neklausinėja Seimo narių. Kada matai, kad yra kelionė, tai supranti, kad tai yra turistinė kelionė. Jeigu pasirodys kitaip, matyt, etikos komisija turės darbą. Nes jis tai nėra išleistas į komandiruotę, kur nors atstovauti valstybę. Aš labai nustebčiau, jeigu Seimo narys apgaudinėtų valdybą ir išvažiuotų į kokią susitikimus, nurodęs, kad tai yra tik asmeninė kelionė. Valdyba būtų tikrai apgauta, nurodant ne tą tikslą, o čia paprašyta yra asmeninė kelionė. Taigi, Seimo valdyba įsivaizduoja, kad tai yra turistinė kelionė. Šį rytą Laisvės TV žurnalistė nuvyko į oro uostą ir pasikalbino gerbiamą Remigijų Žemaitaitį, atvykusi skrydžiui su žmona. Skrendu į New Yorką, gal dar iki Vašingtono nuskrysiu, tai asmeniniai reikalai, asmeniniai darbai ir valstybės reikalai tuo pačiu. Tam tikri susitikimai numatyti, tam tikri bilietai ir spektaklis gavom bilietai, kurį norėjome, tai dėl to ir skrendame. Ta kelionė buvo planuota kovo pabaigoje, bet kadangi kai kurie žmonės, su kuriais noriu irgi susitikti, būtent kaip tik šią savaitę gali suorganizuoti susitikimą, tai skrendu anksčiau. Kas tie žmonės, pas ką vyksit, su kuo susitiksit? Skleisime pabaigoje kelionės vizito, mes tikrai jas skleisim ir jūs tikrai pamatysit. Važiuosiu savo asmeninę poziciją, aš manau, kad visi politikai turi dėti kiek įmanoma diplomatinių pastangų, kad šitie konfliktai nebūtų. Matyt, kad kiekvienas politikas neša indėlį nuo savęs vienoje ar kitokioje istorijoje. Prieš 2 savaitės buvo NATO Committee Session Europos Briuselį turiu menį. Tai man teko bendrauti ir su vokiečiais, ir su prancūzais, ir su italais, ir su kanadiečiais, ir su amerikonais. Teko labai daug bendrauti, kalbėtis apie procesus, apie pagalbą Ukrainą, kokią būtų galima užtikrinti pagalbą Lietuvos, koks galėtų būti vaidmuo. Bandžiau paaiškinti amerikonams, kad lietuviai ko gero geriausiai perpranta ukrainiečius kartu su lenkais, kad karo metu daugiausiai lietuviai padėjo ir bandžiau aiškinti, dėl ko taip yra, bet aš suprantu, kad tai yra jų vidaus politika. Tai reikia nepamiršti, kad Donaldas Trumpas šiandieną vykdo labai stipriai savo vidaus politiką, o mes turime kiekvienas politikas vykdinti būtent tai, kas mums artimu su mūsų kaimynu. Aš asmeniniais reikalais važiuoju, o kai kas Lietuvoje tegu pergyvena, dėl ko aš ten labai važiuoju ir kokius dokumentus galimai aš prasivešiu per USAID finansavimą tam tikras grupės. Tačiau dar mūsų filmavimo grupiai neišvykus iš oro uosto prasideda keisti dalykai. Remigijus Žemaitaitis užtrunka prie Turkish Airlines biznio klasės klientų registracijos stalelio. Prasideda ilgi aiškinimaisi ir lakstymai. Kažkas yra negerai. Atrodo, kad Žemaitaičio bilietai yra negaliojantis. Ta netrukus patvirtina ir oro uosto atstovė. Vėliau paaiškinsiu, iš kur pas mus atsirado šitas video. Nėra, žinokit, nes čia viskas, žinokit, tiesiog netiesa surašyta. Nėra tokių bilietų tiesiog faktiškai. Žemaitaitis patraukė iš oro uosto ir netrukus Facebook'e atsiranda jo įrašas apie tai, kaip jį apgavo ir kad jokie Masko komandos žmonės į Ameriką jo nekvietė. Beveik tuo pačiu metu man ateina dar vienas elektroninis laiškas iš to paties anonimo
Ir jį skaitant viskas tampa aišku. Iš pridėto susirašinėjimo akivaizdu, kad Žemaitaitis tapo eksperimento, pokšto auka. Tačiau juokus atidėjus į šoną yra daug rimtesnė problema, nes Seimo narys apgavo Seimo valdybą. Tai nebuvo jokia asmeninė ar turistinė kelionė. Ir Žemaitaitis buvo pasirengęs priimti, turbūt galima sakyti taip, labai didelės vertės dovaną iš politinį interesą turinčių užsienio šalių įtakos agentų. Beje, prie laiško anonimas pridėjo video, kurį jau matėte. Reiškia, jis arba ji buvo oro uoste visiškai šalia Žemaitaičio. Iš eilės, kas nutiko? Vasario 14 dieną Žemaitaitis į savo oficialų paštą gauna elektroninį laišką iš adreso forryan.riedel@yahoo.com. Jame prisistato Ryanas Riedelis kaip Musko įkurto departamento DOŽ informacijos skyriaus vadovas. Toks žmogus iš tikrųjų egzistuoja. Jis yra buvęs SpaceX inžinierius, prieš savaitę iki pirmojo laiško iš tikrųjų paskirtas į šitą poziciją. Riedelis rašo gavęs Žemaitaičio siųstą laišką dėl USAID ir sako, renkas informaciją, kad paruoštų formalų atsakymą iš DOŽ, todėl šiuo metu rašo iš asmeninio pašto ir prašo šitą susirašinėjimo neviešinti. Čia jau turėjo suskambėti visi pavojaus varpeliai Žemaitaičio galvoje, bet nesuskambėjo. forryan.riedel@yahoo.com. Riedelis pasiūlo per artimiausią savaitę susitikti, galbūt netgi Amerikoje, ir informuoja, kad DOŽ padengs visas kelionės išlaidas. Žemaitaitis atrašo. Ačiū už jūsų dėmesį. Šita problema labai svarbi, mielai atvykčiau 1 kovo savaitę. Dėl medijos dėmesio Lietuvoje labai norėčiau, kad mūsų susitikimas niekur nebūtų viešinamas. Jau nėra gerai, kai Seimo narys planuoja slaptą lobistinį susitikimą užsienyje. Dar geresnis yra kitas Žemaitaičio laiškas, kuriame jis klausia, ar jūs pasitikite JAV ambasada Lietuvoje, nes praėję metai parodė, kad buvusi valdančioji koalicija, kuris smarkiai palaikė Bideną, artimai bendravo su ambasada. Vau. Tiesiog vau. Riedelis tą pačią dieną atsako pasiūlydamas kovo 4-6 dienomis datas ir galimybę susitikti su pačiu Elonu Musku, kuris tuo metu susitikinės ir su Slovakijos, ir Vengrijos atstovais. Jis diplomatiškai nekomentuoja klausimų dėl ambasados ir toliau klausia, kiek žmonių keliautų kartu. Dar Riedelis užsimena, kad prieš susitikimą su Musku būtų neblogai Žemaitaičiui savo socialiniuose tinkluose išreikšti palaikymą naujai administracijai ir Muskui, pavyzdžiui, apie Marsą ar jo DeepMind technologijas, kad jie galėtų tai pateikti kaip draugiškumo įrodymus. Žemaitaitis, matydamas save jau verslo klasės lėktuvos krėsle, pradeda dalinti straipsniais su J.D. Vance kalbomis, šaiposi iš visų Trumpo ir Musko kritikų ir galiausiai Facebook'e rašo. Prieš Seimo rinkimus viešai teigiau, kad Trumpui būnant pirmą kadenciją JAV prezidentu, jo elgesys privertė ES valstybės narės, kurios priklauso NATO alijansui, skirti pakankamai finansavimo savo gynybai. Kaip ir tada, taip ir dabar sakau, balsuočiau už Donaldą Trumpą, nes jis parodo silpnas vietas, kur tikri valstybių lyderiai turi dirbti. America first! Ir galima skristi verslo klase. Riedelis toliau gydo Žemaitaitį, dar labiau prašydamas jo politinių įžvalgų, informacijos, kas yra gavęs USAID paramą ir klausia, kiek realu, kad jo politinis svoris tiek išauks, kad jis dar per šitą kadenciją galėtų tapti premjeru. Vėlgi, kad ir apsimetėlis, užsienio šalies atstovas tiesiogiai klausia apie valdžios pasikeitimą. Net jei tai yra draugiška mums, JAV, tokių kontaktų ir klausimų politikas negali slėpti. Žemaitaitis informuoja, kad keliaus dviese ir nedelsdamas priduoda tuos, kurie jo nuomonė yra gavę USAID paramą. Visų pirma, Laisvės TV, kuri prisideda prie dezinformacijos skleidimo. Šiaip ne tai, kad nesam gavę jokios paramos iš USAID, bet ir jokių kontaktų gyvenime su jais nesame turėję. Ir šiaip jau aš galvoju, kad, rusams Žemaitaitis mus turbūt priduotų pats pirmasis, bet kad dar ir amerikiečiams priduos, čia jau mane nustebino. Toliau jis save pristato kaip 2-3 populiariausią politiką Lietuvoje, skundžiasi, kaip jiems trukdo sisteminė žiniasklaida ir pateikia savo strateginę viziją. Bičui su Yahoo e-mailu jis rašo apie alternatyvų konservatoriams ir socialdemokratams stiprų alijansą ES ir Lietuvoje mato galimybę bendradarbiauti su nacionaliniu susivienijimu, nes konservatoriai tapo leftistais. Riedelis sveikina Žemaitaitį su tokia vizija ir rašo, kad jie labai domisi ilgalaikiais partneriais. Kovo 5 dieną susitikimas su Musku jau yra suderintas. Dar jis siūlo Žemaitaičiui ir susitikimą su Slovakijos premjeru Fico. DOŽ pažada apmokėti skrydį 1 klase ir 5 žvaigždučių viešbutį. Ar reikia kažkokios informacijos, kurią reiktų pateikti Lietuvos parlamentui? Klausia Riedelis.
Ir tada dar ant šito pyrago užmeta tokį batagą. Dėl antisemitinių Žemaitaičio pasisakymų ir rašo, kad būtų labai gerai, jeigu X ar Facebook'e jis viešai atsiprašytų žydų bendruomenės. Ir tada vadinamasis Rydelis rašo tai, kas vėlgi kiekvienam blaiviai mąstančiam politikui turėtų būti stop signalas. Rydelis pradeda pasakoti apie tarptautinį bendradarbiavimą su Rusija, galimą suartėjimą ir labai delikačiai klausia Žemaitaičio, ar jis toks teisingas ir patyręs politikas gal galėtų padėti amerikiečiams Lietuvoje užmegzti kontaktus su Rusijos ambasada. Tokioms temoms jis pasiūlo susirašinėti asmeniniais paštais ir paprašo Žemaitaičio e-mailo adreso. Žemaitaitis persiunčia visiems ambasadoriams siųstą laišką dėl žydų klausimo, informuoja, kad kartu skris žmona į komandiruotę dėl USAID, ne partijos kolegė, ne patarėjai, bet žmona, ir duoda savo hotmailo asmeninį paštą. Dėl Rusijos vis dėlto atsisako tarpininkauti, kaip pats sako, šiuo metu, nes nori likti neutralus. Nors tiek, dar nėra tiesioginės valstybės išdavystės, bet ką tai reiškia nori likti neutralus. Rydelis viską supranta ir atsiunčia jam Lufthansos bilietus, kurių kaina 11 400 eurų žmogui. Informuoja, kad susitikimas vyks New York'e ir klausia, gal Žemaitaitis turi savo mėgstamą viešbutį, kurį jie užsakytų. Žemaitaitis atrašo, kad viešbutis nesvarbu, jam svarbu ištempti į viešumą komunistus ir žodžio laisvės naikintojus. Ir tada Rydeliui iš Yahoo e-mailo jis pradeda pasakoti, koks blogas yra mūsų prezidentas Nausėda ir kodėl jis taip blogai kalba apie prezidentą Trumpą. Dabar jau yra dvigubas wow. Dabar Seimo narys iš valdančiosios koalicijos užsienio lobistui realiai meluoja apie mūsų šalies vadovą, nes Nausėda tikrai nėra blogai kalbėjęs apie Trumpą. Po poros dienų Žemaitaitis informuoja Rydelį, kad jau pasidarė leidimus atvykti į JAV, tai yra Estą, ir laukia bilietų. Kovo 2 Rydelis atsiunčia bilietus, tik tai atsiprašo, kad vietoje Lufthansos bus Turkish Airlines ir užsakymo patvirtinimą ultra prabangiame Baccarat Hotel and Residences viešbutyje. Bendra kelionės vertė yra maždaug 30 000 eurų. Rydelis taip pat klausia, gal Žemaitaitis su žmona pageidautų kokiu nors pramogų New York'e, miuziklo ar muziejaus ir pažada, kad Dodge gali tai užsakyti. Taip pat pažada, kad jam bus skirtas asmeninis vairuotojas. Ir tarp kitko pasiteirauja, ką jis galvoja apie prezidentą Zelenskį. Žemaitaitis atrašo, kad Trumpas su Zelenskiu pasielgė labai teisingai, jis jau yra apie tai rašęs Facebook'e ir kad Europa nuo karo pradžios nieko nenuveikė, tik kalbėjo. Lietuvos pozicija, pasak jo, irgi nėra solidi, nes leftistai kartu su Nausėda nepalaiko prezidento Trumpo veiksmų. Ir jis sako, kad norėtų su žmona nueiti į miuziklą. Kovo 2 Rydelis jam užsako miuziklą ir dar kartą teiraujasi, ar tikrai šita kelionė yra suderinta su Lietuvos parlamentu, ar darom viską tyliai. Jeigu reikia derinti, jie gali pasiūlyti kokį nors išgalvotą priežastį ir dar teiraujasi, kokia yra situacija dėl Seimo vicepirmininko. Žemaitaitis tuoj pat atsako, kad jam reikės suderinti su parlamentu, bet problemų nebus. O dėl Seimo vicepirmininko, tai jam kliudo leftistai, kurie palaikė Kamalą Harris, todėl šitas vizitas į JAV jam labai padės. Ir kažkodėl siunčia amerikiečiui lietuvišką tekstinę ištrauką iš Laisvės TV debatų, kur visi partijų lyderiai sakė, už ką balsuotų, jeigu būtų Amerikoje. Ir paskutinėme laiške prieš išvykstant į Ameriką, Žemaitaitis rašo, jog išsirinko miuziklą, kurį norėtų pamatyti. Didysis Gatsbys. Kyla triukšmas. Reaguodamas į jį, Žemaitaitis žada kreiptis į Turkish Airlines, kad būtų pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl dokumentų klastojimo. Jis taip pat aiškina, kad iš karto suprato, jog yra apgautas. Ne visai. Iš video ir gautų nuotraukų matyti, kad Žemaitaitis dar 20 minučių aiškinosi, negalėdamas patikėti, jog biznio klasė į skrydį į New Yorką nuplaukė, kol jam galiausiai tai pasakė oro uosto darbuotojai. Nėra, žinokit, nes čia viską, žinokit, tiesiog netiesa surašyta. Nėra tokių bilietų tiesiog faktiškai. Man kilo klausimas, kokių tikslų šią tikrai subtiliai ir apmastytai surengta manipulacija siekė anonimas. Jis pateikė savo poziciją raštu. Cituoju. Kodėl taip dariau? Žemaitaitis vykdo masyvią informacinę ataką prieš Lietuvą. Jo tikslas paralyžuoti Lietuvos politiką ir tą jis daro sėkmingai. Per daugiau nei 100 šios vyriausybės darbo dienų Žemaitaičio skandalai užėmė greičiausiai daugiau nei pusę eterio. Jis kuria juos dirbtinai, tam, kad per triukšmą nesigirdėtų svarbesnių Lietuvai temų. Jis neleidžia dirbti vyriausybei, silpnina Lietuvos gynybą, kartodamas rusiškus naratyvus. Toks politikas atlieka kenkėjišką darbą, todėl vertas visų įmanomų provokacijų, parodant jo tikrąjį veidą.
O tikrasis Remigijaus veidas labai paprastas. Gavo kvietimą atvykti į JAV, į DOŽ departamentą, galėjo pasirinkti bet kurį komandos narį, pasirinko kartu vykti žmoną. Gavo dovanų bilietus brangiausią skrydžio klase – $24 000 dviems. Gavo dovanų brangiausią viešbutį New York'e – virš $7 000. Jeigu būtų įstatymų besilaikantis Seimo narys, apie šias dovanas būtų pranešęs Seimui, pasakydamas, kad vyksta į komandiruotę. Dabar jis tai nuslėpė. Seimo valdybai pateikęs prašymą vykti į asmeninę kelionę, nuslėpdamas, kas apmoka jos bilietus. Daugiau nei $30 000 dovana, kurio Žemaitaitis nebūtų deklaravęs. Savo laiškose neva DOŽ atstovui jis atvirai šmeižia visą Lietuvos politinę sistemą. Žemaitaitis matyt kartos, kad čia provokacija. Taip, čia buvo provokacija, ant kurios protingas ir taisyklių besilaikantis politikas nebūtų užkibęs. Žemaitaitis toks nėra, todėl užkibo, naiviai patikėjęs, kad jo laiškas Elonui Muskui pasiekė adresatą ir departamentas, kuris atsakingas už JAV lėšų taupymą, pakvietė jį su žmona verslo klase atskristi į New Yorką ir apgyvendino brangiausiame viešbutyje. Jeigu aš, eilinis interneto gyventojas, galiu taip apvailinti Lietuvos prezidentų norintį būti asmenį, ką su tokiu asmeniu gali padaryti užsienio šalių tarnybos, painvestavusios daugiau laiko ar nupirkusios dar brangesnius bilietus. Manau, kvailumas ir kenkėjiškumas turi būti viešinami. Gyvename karo sąlygomis, todėl ir su vidinėmis žiurkėmis pakovoti turime patys. Apibendrinant, nors ir nepritariu tokių pokštų kūrimo metodams, nepamirškime, kad Seimo narys su žmona turėjo susiplanuoti visas dienas, kai jų nebus, gal net atvykti į Vilnių iš vakaro, pasimti viešbutį, ryte atvykti į oro uostą, buvo sukelta daug nepatogumų. Dar kartą galiu viešai patvirtinti, jog tai tikrai ne Laisvės TV iniciatyva. Bet mes turime labai nekokią situaciją. Aukšto rango politikui aptemdė akis tos 3 dienos New York'e, su žmona skrendant verslo klase už $14 000 ir gyvenant prabangiuose apartamentuose, kurie kainuoja po $1,500 už naktį. Suprantu, aš tikrai suprantu, kad visi nori prabangos ir ne kasdieną tokia proga pasitaiko. Normaliai nori, aš irgi gal noriu gyventi, bet aš negaliu, aš Emiratos nei karto gyvenime savo neuždirbu, nors ir ūkį turiu, ir verslą turiu, ir ta Seime dirba, ne. Man yra per brangu, tai gal kažkada ateis ta diena, kai aš sakau, uždirbsiu, ar ten skirsiu savo tą galimybę, tai taip jau yra. Ir dėl to šitie faktai buvo nuslėpti nuo Seimo valdybos. Gerai, šiandien tai nebuvo tikra, bet jeigu Seimo narys yra pasiruošęs priimti tokias dovanas, kurias net galima pavadinti kyšių, ir apgauti Seimo valdybą, kur garantija, kad jis taip nepasielgs gavęs realų pasiūlymą? Kitas dalykas, jūs man pasakykit, kaip galima patikėti e-mailu atsiųstų iš fororion.riedel@yahoo.com. yahoo.com. Taigi Žemaitaitis nėra pensininkė iš kaimo, jis teisininkas, jis save laiko labai gudriu, galų galia yra patarėjai. Kaip niekas nesuprato, kad čia yra išdūrimas. Kaip komentaruose rašė patyrę keliautojai, būtų užtekę vieno patikslinančio skambučio į avialinijas, dar paprasčiau registruotis internetu ir viskas būtų iš karto paaiškėję. Ir dar tas miuziklas. Didysis Getsbys. Kaip situaciją vertina Seimo valdyba? Aš valdybai ką tik įmečiau Žemaitaičio postą ir paklausiau, ar mes nesijaučiam apgauti. Nes labai keista, kada žmogus apsimeta, kad vyksta asmeniniais tikslais, bet de facto tas tikslas vykimo yra nesmeninis. Ir kitas dalykas, kuris mane šokiravo, kad žmogus taip lengvai priima dovanas, nes lėktuvo bilietai, kiek ten mačiau, verslo klasė, ne ekonominė, jie paprastai nebūna pigus, į Jungtines valstijas, viešbučių rezervacijos. Tai labai įdomu, kai žmogus nepažįstamų kitų asmenų kažkokių dovanas taip lengvai priima ir jomis naudojasi, tai irgi matyt daug pasako. Labai negerai atrodo, nes tai yra nedeklaruotos dovanos, akivaizdžiai nuo valdybos nuslėptos. Dabar Seimo narys iš esmės tas dovanas akivaizdžiai priėmė. Iš to, kad jisai nuvyko į oro uostą, tai aš manau, akivaizdus demonstravimas, kad priėmė. Norėjo jomis pasinaudoti, dar veždamas ir sutuoktinę ir kartu tų dovanų jokių būdų neišviešino. Tai jos matyt būtų likusios nuslėptos kaip dovanos. Nors tokios sumos jau aš manau dovanas tai reikia ir VMI greičiausiai deklaruoti. Mesgi turėjom su Monika Navickienė istoriją ir jos dovanas. Matom, kad ponas Remigijus Žemaitaitis norėtų, jog šis susitikimas niekur nebūtų viešinamas. Taip to labiau patvirtina, kad jisai bandė slėpti, bet aš nelabai suprantu, jeigu žmogus
gerų ketinimų vedamas, ne, vyksta į kitą šalį, tai kodėl tada jisai bando nuslėpti ir gautus, ne, kvietimus, ir gautas tas dovanas, ir galų gale dar prašo kitos šalies neviešinti. Tai tikrai labai neskaidriai atrodo. Matyti, rytoj valdyba rinksis, šnekėsime greičiausiai ir tik spėju, kad daugiau tokių situacijų nepasikartotų, nes tikrai nėra normalu. Jau kažkas, bet patyrę politikai turėtų nesusigundyti tokiais pasiūlymais ir kažkiek tai kritinio proto turėti. Tai Remigijus Žemaitaitis tas, kuris tiek kritikos visada pažiūrė ir tiek pozicionuoja save kaip žmogų, kuris visada žino povandeninės sroves, labai jau taip naiviai atrodo šitoje situacijoje. Taigi norėtųsi palinkėti mūsų politikams mažiau šmeižti mūsų valstybę užsienyje ir daugiau investuoti į informacinį raštingumą ir atsparumą prieš vykstant į Ameriką.